Artimiausia naktis bus debesuota. Prie jūros, Kauno ir Vilniaus apylinkėse žadamas nedidelis lietus. Naktį bus 0-3 šilumos, prie jūros šils iki 7. Naktį tvyros rūkas, galimas plikledis. Šeštadienio dieną debesuota, visoje šalyje žadamas lietus, vietomis smarkus. Šeštadienį bus 5-10 laipsnių. Pūs pietvakarių vėjas su gūsiais iki 19 metrų per sekundę. Sekmadienio naktį bus 2-7 šilumos, daug kur palis. Sekmadienio dieną šils iki 9. Laikysis stiprokas vakarinių krypčių vėjas. Sekmadienį vyraus lietus, pereinantis į šlapdribą. Pirmadienio naktį protarpiais palis, bus 1-6 šilumos, vėjo gūsiai sieks 20, o pajūryje 25 metrus per sekundę. Pirmadienio dieną bus 2-7 laipsniai, gali palyti. Visoje rytinėje Europos dalyje numatoma dargana. Apie Maskvą plius 2 šlapdriba, Suomijoje palis 5 šilumos, Baltijos šalyse 4-6 laipsniai lietus, Švedijoje 7 lis, Norvegijoje bus giedra 11 laipsnių, Lenkijoje, Ukrainoje palis 8 laipsniai, Vokietijoje be kritulių 11-13 šilumos. Prancūzijoje mažai debesuota, šils iki 15, Britanijos salose irgi 15 laipsnių, debesuota su pragiedruliais. Portugalijoje bus giedra 28, Ispanijoje 25, Italijoje apie 20 laipsnių. Graikijoje žadamas lietus su perkūnija, Balkanų šalyse iki 18 laipsnių.